Nu ką, važiuoju dabar prie Gdansko forto. Vėlgi čia senamiesčio dalis, va, kaip matosi. Apžvalgos tas aikštelė, kur sakiau. Gražus Gdanskas, realiai gražu. Šiaip būčiau... Jeigu būčiau žinojęs, kad čia tikrai tiek veiklos yra, būčiau atvykęs anksčiau ir skiręs turbūt kokį pusę dienos pasivaikščiot po šitą fortą. Dabar tiek laiko neturiu, tai yra greitas prabėgimas. Pažiūrėjau, apėjau ir toliau judėsim. Tikrai verta čia atvažiuot, vien tik tai pasivaikščiot. Nebūtina eiti mokamas ekspozicijas, yra nemokamų, prašau. Vėl kita ekspozicija. Tiesiog einat ir mėgaujatės. Tai va, ekspozicija skirta studentų draugijai paminėti. Padaryta edukacinė programėlė, o jums pristato. Tik tai gaila, kad lenkų kalba, kaip turbūt išgaunamas arba gaminamas parakas. Kaip suprantu, čia yra chemikas. Bet aprašau fortą, kaip pritaikyti. Nu ką, dar vienas jūrų velniukas. Na, kaip ir minėjau, nuo tokias ekspozicijos padarytas. Čia yra apie antrą pasaulinį karą ekspozicija. Su konferencijos centru, restoranu, muziejum netgi, ne tik kad ekspozicijom, kurios yra ir nemokamos, mokamos yra muziejui. Konferencijos centre vyksta visokie pasirodymai, šiuo metu kaip tik vyksta, šiek tiek pavėlavau mokslo šou. Tai vat, žiūrėsim, ką toliau čia pamatysim. Nu ką, visai nebloga atsidaro panorama nuo šito forto kalvos. Matosi gražiai senamestis, tolumoji jau laukai už Gdansko. A va čia dalį matot forto. Ten apačioje siena eina forto. Ir vėlgi šie sandėliai turbūt kažkokie, kurie buvo saugojami kas nors tai. Aišku, reiktų pasidomėti istoriškai, kam kokia patalpa buvo skirta ir koks šito forto tikslas buvo. Čia į kitą pusę dar galima pasivaikščioti, pasižiūrėti. Aišku, Gdanskas kuo ypatingas tai, kad realiai, kada vokiečiai užpuolė Gdanską, nuo jo ir prasidėjo antras pasaulinis karas. Matom, priekyje važiuoja danai. Vokiečiai, atsiprašau, važiuoja pagal taisyklės mieste. Jokių nusižengimų. O mes per geltoną prašokom. Iškiai nustebė hebrytė, kad jie su motociklais, aš su motoroleriai, vis tiek einam panašiai. Aišku, jie mane pasim... pames. Kai iššoks į gerą kelią. O dabar galima važiuot, mėgavantis malonumu, kaip ir komanda. Priešais mane pati didžiausia Europoje mūrinė pilis, tai yra Malborko. Tai va, ką matote, tai yra didelis muziejus.
kuri tikrai verta aplankyti ir praleisti nemažai laiko. Kiek sužinosite istorijos, kiek visa kita, bet tikrai verta. Dabar aš tik tai parodau išorinės sienos, o paskui pakelsiu droną, kad įsivaizduotumėte tos pilies dydį. Tikrai verta atvažiuot ir čia pasivaikščiot, pasijusti to laikmečio gyventojų. Aišku, dabar tai nepasijusite, jinai yra restauruota, po antro pasaulinio karo buvo gan stipriai sugriauta. Kai va matot, va šitas įėjimas yra naujai atstatytas. Kai matot, tai taip pat va tas pagrindinis bokštas aukščiausias, ant kurio vėliava plazda. Lygiai taip pat atstatytas. Šiaip šita pilis stovi ant ąžuolinių polio. Vienas dalykas buvo įdomus istorinis. Tai kai per ją teko upelis. Melioracijos dabar, sakykime, upelis. Ir sugalvojo, jie, lenkai, yra sustabdyta upelė Vilniopis reikalingas. Tai padarė. Pasirodo, po kiek metų pradės sienos kilinėti. Upelis buvo skirtas pamatam drėkint. Va taip, senoji inžinerija. Mokykitės istoriją. Viską mokomas iš savo klaidų. Kažkodėl nenori mokytis iš svetimų. Nu va, biškį iš arčiau šito objekto, kitų rakursų galit pasižiūrėti. Matosi, kaip yra plytos, kur yra naujos, kur yra seno. Nieko nepadarysi. Senos, naujos, bet svarbu išlaikyti istoriškai, architektūriškai tokį patį statinį. Tikrai yra gražus, didingas objektas. Ką matot, pasivažinėjom tarpų pilyje. Tikrai senovinė pilis įspūdinga. Nežinau, kažkas tai nerealaus. Ypač to meto architektūrai. In 200 meters, turn
Nu, ir man gavosi siurprizas šiandien, kur apsistovo, tai tikrai bus daugeliui, turbūt kažkas pasakys nesąmonę, nereikia daryti, bet aš pasirinkau vietą iš tikrųjų superinę priverstinai, kadangi nelabai kur nors radau šalia ežero stovyklavietę arba kempingą, kadangi rytoj nusprendžiau aplankyti Vilko irštvą, tai šiandien apsistovau čionai kempingė, Vilko irštos kempingė. Aišku, buvo galima apsistoti viešbutį, bet viešbutis ne tas visai. Geriau ekstremaliom sąlygom. Tai va, šiaip iš ko gal spės, kad tikrai esu Vilko irštos teritorijoje. Tai va, už manęs betono gabalas. Ten. Šmalku. Galit matyti. O šiaip galiu pasukti aikštelin, o ten automobiliukai dekoratyviniai. Nežinau, ką daugiau jums parodyt. Papasakosiu rytoj. Tikrai nesu vienas įsistojęs, kai mato ten toliau kolektyvą sėdė, čia kaimynai mano, vieni. A, yra šiek tiek publikos, sakykime taip. Tai va, tikslas šiandien yra išsimiegoti čionai, padarom pasivaikščiojimą po Vilko guolį, palyginam jį su Mamerkį vadavėte ir toliau judam link Lietuvos, namų link.
Bet ten dar aplankysim vieną. Jeigu neklystų, yra Bastėja dar likusi ir dar vienas objektukas. Bet tai pamatysim rytoj. Tai va, apsistojau. Apšvietimas jau silpnokas, kai matot vakaras. Apsistojau iš vis paprastai, spartietiškai. Tai yra miegmaišiukas, kilimėlis ir viskas. Aišku, kas čia yra, čia yra laus skardinė, kurią tik atvažiavus iš tikro pavaišino vokietis. Tai yra vokiška kultūra. Alus iš karto buvo įteiktas.